Labas, mano vardas Paulius, o čia mano bičiulis Zebras Dryžius. Sveiki, vaikai! Kartu mes pasirūpinsime, kad kelyje būtum lyg tikras superherojus, tik be apsiausto. Bet aš turiu šalmą. Taip, turi šalmą, bet ant vairo, ne ant galvos. Tu gal ir dantis va taip valais. Kur tu laikai šepetėlį kišenėje? Taip, gal ir kišenėje, o ką? Saugos diržas tavo superginklas. O dabar saugos diržas. Jis gali būti tavo superginklas. Žinau, ir dar kaip tinka prie mano dryžių. Tinka, bet priderinai jį ne taip, kaip reikia. Juk diržas tave saugo nuo nematomų jėgų. Kai automobilis staigiai sustoja, būtent diržas tave apsaugo nuo smūgio. Aš suprantu, bet jis kažkaip man pilvą spaudžia. Spaudžia, nebent netaisyklingai jį prisisegi. Leisk tau padėsiu. Nepamiršk, kad diržą reikia segėti ne tik priekyje, bet ir gale. Jeigu pamatai ką nors važiuojantį be diržo, pasiūlyk ir pagelbėk taisyklingai prisisegti. Galbūt koks nors suaugėlis keleivis neužsisega diržo vien dėl to, kad nežino, kaip tai padaryti. Šalmas tavo galvos šarvas. O Dryžiau, kodėl tavo šalmas ant vairo? Tai tam, kad dviratį apsaugočiau. O važiuoju aš tai tikrai labai lėtai. Bet net ir važiuodamas lėtai gali nukristi, o smūgis bus toks pat stiprus. Čia yra tavo galva be šalmo. O ne, mano smegenis. O su šalmu jos būtų likusios savo vietoje. Taisyklingai uždėtas šalmas turi laikytis tvirtai ir patogiai. Judinant galvą jis turėtų laikytis vietoje ir nespausti. Be to, šalmo reikia ne tik važiuojant dviračiu, bet ir paspirtuku, riedučiais ar riedlente. Tai čia kaip kepurė nuo saulės. Panašiai ir iš tikrųjų apsaugo. Geras, aš jaučiuosi kaip koks kosmonautas. Na, kosmonautai ir būna saugus. Atšvaitas švies kaip žvaigždė. O dabar pakalbėkime apie atšvaitus. Naktį be jų esi praktiškai nematomas. Pagrindinė atšvaito užduotis – padaryti, kad vairuotojai matytų naktį praeivius. Pašvietus automobiliui, atšvaitas ima spindėti kaip galingas prožektorius. Be to, su atšvaitu esi matomas iki 150 metrų. O ar tai reiškia, kad aš galiu būti nematomas? Aš žinau, kad tai skamba kaip supergalia, bet naktį tokia supergalia gali būti labai pavojinga. Dėl to, jeigu eini gatve arba šalia jos, būtina turėti atšvaitą. Ir kuo daugiau, tuo geriau. Bet jeigu aš neturiu atšvaito, ar aš galiu apsivynioti foliją? Nebent nori iškepti orkaitėje, Dryžiau. Šviesoforas tavo eismo draugas. Dryžiau, ar žinai, ką reiškia skirtingos šviesoforo spalvos? Manau, kad žinau. Raudona tai uogienė, geltona bananai, o žalia tai turbūt kaktusų sultis. Na, ne visai. Raudona visada reiškia stop. Geltona – palauk ir pasiruošk. Žalia – gali eiti. Palauk. Jeigu matai žalią šviesą, tai dar nereiškia, kad iš karto gali eiti. Jeigu artėja automobilis, ženk į perėją tik įsitikinęs, kad jis iki galo sustojo. Kitaip tariant, tu turi būti kaip detektyvas, kuris stebi, ką daro automobilių vairuotojai. Zebro perėja. Dryžiau, ką tu darai? Aš savo šukuoseną tvarkausi. O kas jeigu visi kelyje pamatys, kad mano plaukai netvarkingi? Jeigu ir pamatys, tai ne dėl netvarkingų plaukų, taigi raudona dega. O kai degs žalia, tada jau galiu eiti? Galėsi, bet tik įsitikinęs, kad tikrai visi automobiliai sustojo. Kairė, dešinė, kairė. Atsimink tai kaip eilėraštį. Kairė, dešinė, kairė, dešinė. Bet nuo tokio sukinėjimosi man kaklą paskaus. Nepaskaus ir dar liksi sveikas. Svarbiausia, kad liksi sveikas. Ką šiandien išmokome? Na, ir ką išmokome šiandien, vaikai? Saugumas kelyje kaip dantų šepetėlis. Jeigu juo nesinaudosime, turėsime problemų. Būtent. Saugos diržas, šalmas, atšvaitas, perėja ir šviesoforas – tavo 5 draugai kelyje. Ir 6 aš.
Na, tu labiau pavyzdys, kaip nereikėtų elgtis kelyje. Tiesa ar pramanas? O dabar pažaiskime žaidimą tiesa ar pramanas. Aš skaitysiu teiginį ir jums reikės pasirinkti, ar jis teisingas ar ne. Jeigu važiuoji trumpai ir lėtai, saugos diržas nėra būtinas. Vaikai, tikiuosi, kad pasirinkote pramanas. Nelaimės dažnai įvyksta arti namų, dėl to saugos diržą privaloma segėti visada. Saugos diržas veikia tik tada, jei prieš važiuodamas sušnabždi burtažodį. Pramanas. Burtažodžiai nepadės. Saugos diržas užtikrina saugumą. Šalmas padeda tik tada, jei po juo įdėtas šokoladukas. Pramanas. Šokoladas gal ir pakelia nuotaiką, bet tikrai nesaugumo lygį. Šalmas bus gerai užsegtas tik tada, jeigu verš smegenis, o dirželis neleis išsižioti. Pramanas. Jeigu labai stipriai suverši dirželį, šalmas gal savo funkciją ir atliks, bet kiek ilgai tu taip išbūtum? Šalmas turi būti uždėtas taip, kad judinant galvą jis nesvyruotų į šalis, o susegus dirželį, kad liktų vietos įterpti vieną pirštą. Tinkamai segint atšvaitą, vairuotojas jūs matys net iš 150 metrų. Tiesa! Segint atšvaitą, jūs būsite vairuotojui tarsi švyturys laivui. Tik šiuo atveju jūsų laivas tai automobilis. Vietoj atšvaito gali tiesiog apsivynioti foliją. Pramanas. Folija nors ir blizga, tačiau ji tikrai neatstoja atšvaito. Net jei šviesoforas rodo žalią, vis tiek reikia apsidairyti. Tiesa, niekada aklai negali pasikliauti saugumu kelyje. Jeigu vairuotojas nesustoja prie perėjos, galima jam parodyti liežuvį. Pramanas. Geriau elkitės mandagiai. Jeigu vairuotojui parodysite liežuvį, vairuotojas gali išsiblaškyti ir dar kur nors atsitrenkti. Geltona šviesoforo spalva reiškia bėk, kol dar nespėjo užsidegti raudoną. Pramanas. Geltona tai ženklas sustoti arba pradėti eiti, tačiau tikrai nelenktyniauti. Kai šviesoforas pypsi, pėstieji gali eiti. Tiesa, signalas padeda regėjimo negalią turintiems žmonėms. Tačiau prieš kirsdami gatvę vis tiek būtinai apsidairykite. Ačiū tau, Dryžiau, ir ačiū visiems, kas žiūrėjote ir iki kitų susitikimų. Būkite saugus kelyje.